pažadu nuo naujų metų pradėti mokytis ispanų kalbos. Pažadu nuo naujų metų bent 3 kartus per savaitę eiti sportuoti. O ką nusprendei tu? Numeriu 16566 rašyk pažadu savo sprendimą ir gruodžio 30 dieną padovanok savo kelionę į Barseloną. Kelionės internete hw.lt. Tobulų metų linki. Tai kas tobula, virsta klasika. Selita klasikinis limonadas.